savaitė praneša didžiausius karščius. Jau šiandien buvo labai karšta, ketvirtadienį žada būti net 41. Šiandien bėgu į paplūdimį pabėgioti ant smėlio. Žinokit, kaip buvo sunku, bet įveikiau tada jau pasimaudyti. Žodžiu, vėliau apsipirkau, nusipirkau daug visokių veganiškų dešelių, buvo su nuolaida, parodysiu jums gamindama. Ir einu dabar pasivaikščioti. Vakaras labai gražus, vėjelis šiek tiek toksai vėsus, todėl kaip tik grinai pasivaikščiojimai, nėra taip, kad būtų labai labai karšta. Žinot, kaip būna tvanku, nėra oro. Dabar yra antradienis, išėjau pasivaikščiot, šiandien dariausi kojų treniruotę. Negaliu patikėti, kad šiandien yra jau berods kelinta diena. O, kažkas nubėgo, drežiukas. Šiandien antradienis, šiandien yra trylikta diena, gal? Nežinau, iš tikrųjų pasimetusi dienose esu, bet esmė tame, kad tuoj kalėdos. Jau pradedu vis dažniau girdėti per radiją kalėdinės dainas, bet esmė tame, kad visai nesitikė, kad jos čia. Ir išėjau dabar pasivaikščio, toj parodys, kaip čia gražu. Čia pasaka. Ir va tokie vaizdai. 2 minutės paieškom nuo namų. Namo iš pasivaikščiojimo ir dabar gaminuosi savo pietus. Vakar kolse nusipirkau štai tokių. Veggie Delights. Čia yra veganiški thai, chili ir laimo kažkokie tai kotletukai. Pagrindinis ingredientas, kam įdomu, tuoj pasakysiu, vanduo, daržovių proteinas, sojos proteinas, pupelių proteinas, sojos pupelių miltai ir daržovės, bulvės, galvoju, pateitau, bulvės, svogūnai ir taip toliau. Ir dar vieną dalyką nusipirkau, tai toj parodysiu vakar, iš tikrųjų už vakar, pirkau štai tokias dešelės. Veggie Delights irgi, čia ta pati kompanija berods, bet žinokit, dešelės man nepatiko. Čia rūkytos dešelės ir čipotlės skonio. Sakykime, ir iš tikrųjų man jos šiek tiek buvo per aštrios ir labai man burna degė ir skrandis degė. Tai labai kažkaip nepatiko. Ir štai dar vienas va, Fry's Families, čia viena iš mano mėgstamiausių firmų. Tai čia yra Stir Fried Strips, tai ale tokie kaip, žinot, jeigu vištienos, tai būna chicken nuggets tokie. Tai irgi labai skanu, aš čia pagrindinis šito produkto ingredientas, tai yra vėlgi sojos proteinas. Ir tai va, ir dar nusipirkau grybų iš tikrųjų. Čia yra šitakė mašrums, buvo su nuolaida, tai kadangi nesuvalgysiu šių taip greitai, tai įsidėjau kamerą, čia šitakė. Ir dar esu nusipirkusi, tai va, grybų dar nusipirkau, žinoma, ir štai tokių, tai parodysiu. Štai va tokie grybai, irgi buvo su nuolaida, čia yra enoki mašrums. Tai labai labai skanus, man jie labai patinka, tai va dabar gaminsiu tos 3 kotletukus mažus ir enoki grybų ir savo troškinį. Varėjau jau paplūdimį, laukiu ir rytos turėtų kažkada pasirodyti. Labai smagu, kad nėra labai tvanku, toksai gaivus vėjelis, bet kartu ir saulutė kepina. Į rytą namo, padariau pietus savo firminius, pavalgėm, jai labai patiko, jie atsivežė veganiškų dešrelių. Tai visa nieko, man irgi patiko, labai panašios į Frankfurto dešrelės. Tai atvežė man jį dovanų Sea of Spa, tai yra juodo molio, berods black mud, juodo molio, juodo purvo prausiklis veido su daug mineralų ir jį atvežė jį iš Izraelio. Nes Rita yra iš Izraelio. Įdegiau, matot, skruostai rausvesni, čia visur. Bet buvo, kadangi maudomas mano toksai, vajėjo tik taip per krūtinę, tai neturiu juostelių. Reikia manęs įsilyginti. Va, vakar šiek tiek pabuvo ant saulės, matot, vėl
Na, čia reikia atsargiai. Reikia labai gražiai bandyti degintis, tai tik tokius maudomukus neštis, jeigu nori įdegti. Parodyti savo antakių dažymo priemonę. Tai yra toksai va vaškas. Firma yra... tuoj parodysiu. Savvy. Va, matot? Brown Wax. Štai toksai. Ir kartu su Laura, kai buvom apsipirkinėti, aš pasižiūrėjau, ši firma gamina viską netestuodami ant gyvūnų, tai yra veganiška firma. Tai dabar va bandausi, matot, kaip atrodo vienas antakis ir kaip kitas. Ir iš tikrųjų, tai va, perbraukė ir nėra nieko. Tai jisai labai gera priemonė. Na, tiesiog tie antakiai nenusivalo, ne kai būna šešėlis. Aš turėjau šešėlį ir melio berods turėjau tokius šešėlius, tai su jais va būdavo pasidažydavau antakius pasiryškinti. Tai dabar va, vienas antakis, reikia pasiryškinti ir kitą. Dabar atrodo didelis skirtumas, bet kai pasidažysiu ir kitą bus geriau. Tai va, dabar jau abu antakiai vienodi ir pasidažiau blakstienas, kad nebūtų toks skirtumas, kažkas įkrito. Va, ką norėjau pasakyti dėl to produkto, kur tą angliuką, kur prausiausi, tai labai smagus, labai gerai jaučiasi oda ir net nebejoju, kad jis irgi yra veganiškas, todėl kad ir Rita yra irgi veganė. Ir aš anksčiau naudodavau Clinique muilą, bet labai retai, iš tikrųjų jisai padarydavo mano odą tokią švelnę, bet jį gan šiek tiek išsausėdavo. Ir kažkada tavau klausimą, ką aš naudoju veidu, kad jisai yra lygus. Iš tikrųjų, mėgai, mano visa veido priežiūros paslaptis yra tiesiog vakarais visada nusiprausti, jeigu suprakaituoji nusiprausti veidą ir tepti kuo mažiau priemonių. Be abejo, jeigu aš einu į saulę, tai aš jau užsitepu ir to nuo saulės kremo, bet šiaip aš stengiuosi iš viso jokių dažų nenaudoti. Ir va, kas pas mane dažai pagrindė, jeigu būna klientlaikius pasireiškim, nes pas mane palyginus tarkime prieš plaukus, jie yra šiek tiek pablukę, šviesesnė ir blakstienas kartais pasidažau ir viskas. O mano veidas, tai va, dar parodysiu kremo, kokį naudoju paprastai, jeigu šiaip, tai va, šitas nevėja. Dar aš jo turiu, manau, kad jis nėra veganiškas, bet kadangi aš jo dar turiu, kaip ir sakiau, aš tos produktus tikrai neišmėsiu, tos, kuriuos turiu, jau sunaudosiu, bet vėliau, galbūt jau, ne galbūt, tikrai jau, jeigu kažką pirksiu, tai žiūrėsiu, kad būtų be jokių testavimo ant gyvūnų. Čia, žinokit, turbūt narai ir taip šviečia, pažiūrėkit. Ir šiandien mačiau, tenai yra paplūdimys, ten kažkur gulėjau ir mačiau, kaip čia žmonės šokinėjo, nesu tikra ar čia, ne, turbūt ne čia. Nes čia jau labai jau pavojingai atrodo, gal ten, bet čia nuo šito akmenų šokinėjo žmonės. Parkavau baiką, atvažiavau į Brontės paplūdimį. Žiūrėsim, kaip čia kas, bet planuojam su Ane pasidaryti treniruotę ir paskui pagulėti paplūdimį ir įti įsimaudyti, na žodžiu. Mėliai, nesibaigiančios atostogos man čia. Šiam važiuoju motoroleriu, įsižiepiau taip, na, ta prasme, mane dabar užplūsta tos emocijos geros tokios ir aš šipsausi iš niekur nieko. Ir todėl, kad pagalvoju, koks yra nuostabus gyvenimas. Koks yra gyvenimas gražus, ar tai saulėta, ar tai lietus, yra visiškai nesvarbu, svarbiausia, kad esu sveika, esu gyva, galiu matyti, eiti, pažinti ir taip toliau. Na, žodžiu, mėlėjai, nuostabu, nuostabu. Čia vyksta kažkokie darbai, o štai yra, ne manęs laukia jau.